Labas vakaras, mielosios. Taigi šiandien pasidalinsim šiek tiek apie mūsų nuostabius produktus, kokią jie duoda vertę ir ką kalba pačios merginos apie šios produktus, ką pačios naudoja, kokią turi vertę, kokią turi naudą ir kuom joms tai patinka. Taigi pirmiausiai pakviesim Samantą, kad pasidalintų apie savo mėgiamus produktus, aloe vera kremuką ir serumą. Prašau. Labas visiems, tai aš pakalbėsiu apie aloe vera drėkinamą kremą, kuris taip pat drėkina, ir apie bakučiolio serumą. Tai aš juos abu naudoju, bet pirmiausia, gal pradėsiu nuo kremuko, kuris man taip pat jisai patinka, nes jisai ne tik drėkina, bet taip pat primaitina mūsų odą, taip pat greitai įgeria ir nepalieka riebumo pojūčio, kas man patinka dar, kad oda tokia švelni ir elastinga. Kuom jisai dar naudingas, tai aš dar norėčiau pabrėžti tai, kad sudėtis, iš ko yra sudarytas būtent šitas kremukas, taip pat būtų atsakyvinti ir tampa tokia gaivesnė, lengvesnė, tokia švytinti. Tikrai rekomenduoju išbandyti, nes iš jį naudoju pati tiek ryte, tiek vakare, tai yra mano kiekvienos dienos produktas, kuriuo aš neapsiimu kiekvienos dienos visą rutiną. Aišku, aš taip pat naudoju ir bakučiolio serumą. Aš jį naudoju pagrindė, tai prieš makiažą. Aišku, jo nebūtina, jeigu naudoju primerį, bet dažniausiai tai yra aliejinis bakučiolio serumas. Šis aliejinis serumas, vienas produktas, kurį aš naudoju, taip pat rekomenduoju išbandyti. Jį naudoju prieš patį makiažą. Taip pat jį naudoju kartais ir vakarais, bet pagrindė tai prieš patį makiažą. Tai išvardysiu 5 priežastis, užsirašius, kad nepamirščiau kažko pasakyti. Tai yra visą pirma, kas man patinka, tai natūrali medžiaga. Taip pat tinka visų tipo odai ir kas svarbiausia, man kuom jisai patinka, kad užsitepus tokia oda švelni. Aišku, jinai tokia riebumo pojūčio palieka, bet jinai po kurio laiko įsigeria. Tai tikrai rekomenduoju, kas man patinka, kad jinai ne tik puoselėja šitas serumas, bet ir primaitina mūsų odą. Todėl tinka tiek problematiškai odai, tiek ir vyresniams amžiaus moterims. Taip pat, ko jisai man patinka, tai jisai švietina pigmentinės dėmes, noriu pabrėžti. Taip pat ir stabdo senėjimą ląsteles ant mūsų veido. Tai man jisai labai patinka tuo, kad jisai nekemša porų. Taip pat, tai tikrai rekomenduoju išbandyti. Taip pat jisai saugus yra mūsų jautriai odai, kas svarbiausia. Noriu pabrėžti, kad nereikia bijoti, kad pakenks ar dirgins, nes jisai nedirgina mūsų odos. Bet tikrai rekomenduoju išbandyti. Taip pat jisai yra suderinamas su kitom kosmetikom ingredientais. Tas tikrai nekils problemų, jeigu nežinosite pirmus kosmetiką. Tikrai susiderina ir būtų labai gražiai, taip pat ir mūsų kosmetika, tai ją užsidėsim ant pėdų. Bet tikrai rekomenduoju. Šiaip jisai man labai patinka. Labai ačiū. Ačiū labai, Samanta, už tavo pasidalinimą. Tikrai pasakei daug dalykų, daug įdomių, įtraukiai ir kas tau patinka, ir rekomendacija, kodėl reiktų naudoti, kokiam odelės tipui tinka ir panašiai. Tai va, labai dėkojam tau už tavo skirtą laiką, už pasidalinimą ir ačiū tau, kad dievini mūsų produktus. Gražios tau dienos. Labas vakarėlis, dar kartelį, mielosios, labai norim pasidalinti mūsų žaviaisiais produktais, jų verte, jų kontencija ir labai daug turim įvairių atsiliepimų. Taigi dabar pakviesim truputėlį į pokalbį Jurgitą, kad pasidalintų, kągi jinai įspūdingo naudoja ir kokią problemą galbūt išsprendė ir kuom jai šitas produktas labiausiai patinka. Jurgita, pasidalink apie savo įspūdingus 2 produktus, kuris yra iš mūsų kompanijos natūralus Kanasens produktas. Prašau. Taip, šitie produktai, abu šildantis ir šaldantis geliai, yra mano vienas iš metų atradimų didžiausių. Ir tai yra daugeliui aktualus dalykas, kadangi daug kas dirba fizinius darbus, arba pasitempia, arba susimuša, arba perpučia. Ir šitie dalykai labai yra reikalingi. Tai šaldantis gelis Kanasenso man labai pasiteisino vasarą, kada buvo uodų įkandimai. Tai jis man padėjo ne tik nuo sumušimų, bet ir sumalšinti uodų įkandimus, kadangi jisai šaldo su mentoliu ir labai nuramina tą vietą ir labai greit praeina.
O šildantis gelis yra iš viso stebuklų stebuklas ir aš jį naudoju jau ne pirmą tutelę nusipirkta, gal kokia trečia. Kadangi mano darbas aktyvus fizinis ir aš nesenai buvau vos pasisukus koją gan stipriai ir strėnas va skauda ir kaklą paskauda, nu ganėtinai dažnai. Tai tepu ir dabar va blauzdas po treniruotės vaikam vedžiau. Tai padėjo labai greitai. Porą kartų pasitepiau ir kaip ranka nuėmė. O Jurgita, paklausiu, o jisai šildantis labai kaitina? Ne, man norėjau kaip tik sakyti, kad ne taip kaip kiti, jisai yra švelnus ir nesmirda, pas ką jautri uoslė yra, jis neerzina uoslės, kas man taip pat labai patiko ir aš visą laiką bijodavau tų šildančių, nes jie ir kaitina, ir smirda, ir aš jų labai nemėgdavau. O šitie nupasaka, kaip ir visi kiti Essence produktai, tai yra kažkas stebuklingo. Viskas, Jurgita? Viskas. Ačiū labai, labai tikrai superinis šitas produktas, aš irgi pati jį naudojau ne kartą, išbandžius esu, kaip tik tais prasidėjo, mes buvom pernai renginyje ir mums po skrydžio kojas labai skaudėjo, tai gavom iš kompanijos dovanų, tai buvo, varėm tai wow, nes labai greitai praėjo momentinis, iš tikrųjų skausmus nuima momentiškai. Šildantis iš visos labai greit. Taip, labai malonus jausmas, labai atpalaiduoja, raumenis, visą įtampą nuima, labai fainas. Tikrai šitas kremas, topas, man patinka, šį turiu visada namuose, visada. Nes vaikai bėga, griūna, užsigauna, prisitrenkia, pasidarina kojytės, tai vėl kažką, ar pati pakėliai, perpūtė, peršalai, raumenis skauda, ne, nugarą skauda, kaip man tokia, kai turiu stuburo išvaržą, tai dažnai naudojam. Ačiū labai Jurgitėlė tau. Na, o dabar labai noriu pakviesti mūsų Miglę, kuri pasidalins apie nuostabų, gal netgi kelis nuostabius produktus, kurie pas mus yra dabar labai šiam sezonui svarbus, labai svarbi tema iš tikrųjų. Tai mūsų imuninė sistema. Nagi ir ką ta Miglė naudoja, kom jai patinka, kokią vertę jinai turi. Ir tegul pasidalina pati. Prašau, Miglė. Sveikas, merginos, taip, aš šiuo metu vartoju 2 papildus, tai yra mūsų vienos to pačios linijos VitaSense linijos papildus, tai vienas yra vitaminas D, kitas yra Multi-Essence. Man atrodo, taip perskaičiau. Tai jie yra būtent tai padaryti, kad padėtų mums stiprinti mūsų imuninę sistemą ne išoriško, o iš vidaus. Pavyzdžiui, kai aš sirgau, atsiprašau labai. Dar ir dabar serga. Dar ir dabar serga. Krykštavimus ir balsus, vaikučius turim visos, taip kad tikrai nesijaudinkit ir nepatinkuokit. Tai yra labai gerai, yra džiugu, kad vaikai gali turėti vaikučius šalia savęs. Taip kad drąsiai ir atsipalaiduok, Miglė, ir kalbėk toliau. Man atrodo, reikia mano vaikams pradėti vitaminą D duoti. Jo, mergytės vitaminas D iš tikrųjų reikalingas ypatingai gyvenantiems tose šalyse, kur yra labai mažai saulės, ar ne, kur daug drėgmės, mažai saulės, nes ne tik tais odai reikalingas vitaminas D, šitam VitaSense vitaminas D, kur yra pas mus elita, taip tas jau vien pavadinimas daug sako, ar ne, elita. Tai va, tai yra labai tikrai didelis kiekis ir yra ne tik tai vitaminas D, yra ir daugiau, ir vitaminas, viskas, kas reikalinga mūsų sveikatai. Tiek imuniniai sistemai, tiek kaulam, dantims, akims yra labai svarbu, ypač tiems žmonėms, panaudoti, pas ką labai silpna imuninė sistema ir pas ką šalyse mažai saulutės yra, ar ne, augančių organizmui labai būtina panaudoti vaikučiam iš tikrųjų, ar ne, nuo 3 metų, vaikutis auga, tempiasi jo ir sausgyslės, ir kauliukai auga, ir kremzlytės vystosi, tai yra labai būtina, nes ir mokyklose labai daug laiko praleidžia, ir regėjimui yra labai gerai šitas papildas, taip kad tikrai labai rekomenduojam. Ačiū, Miglė, tau, kad pasidalinai ir kad naudoji mūsų produktus, kad juos myli ir lepini kitur. Tikiuosi papildžiau, Miglė, tave šiek tiek, ar ne? Va, jeigu turit mergaitės kokių klausimų, tai galit arba drąsiai pasiklausti, mes atsakysim, arba galit četukę parašyti. Kažkas parašyta yra, Miglė, ne? Labas vakaras. Tyliai paklausysi, gerai, tai tyliai paklausykite. Nu ką, aš dabar pasidalinsiu apie mūsų nuostabius produktus. Žinokit, čia yra, nežinau, gal daugelio, bet mūsų šeimoje tai yra favoritai. Šitie produktai yra topas. Naudoju ilgą laiką jau aloe vera, iš tikrųjų aloe vera gelį naudojam gal 3 metai šeimoje ir nekeičiam į nieką kitą, nes pas mus labai daug problemų išsprendė šitas produktas. Pradėsiu gal šiek tiek nuo savęs. Man atstatė pilnavertiškai nuėmė rūgštingumą, jau ilgas laikas nekyla man rūgštingumas. Taip pat man sutrikęs labai buvo stipriai virškinimas ir žarnyno veikla, labai pūsdavo pilvą. Šitas produktas yra ne tik tais, kad labai veiksmingas, bet ir labai skanus. Mūsų mažoji labai noriai geria ir neprieštarauja.
Pas ją buvo nuo gimimo labai stipriai užkietėję viduriai ir mums medikai sakė, kad mes negalėsime išspręsti šios problemos be operacijos, nes buvo susiaurėjimas žarnyno. Bet šitas aloe vera gelis, naudojant mums kiekvieną dieną, mūsų yra labai didelis pagalbininkas ir mes į tualetą išeinam be jokių problemų. Taigi šitą auksą mes labai vertinam ir jisai ne tik tais išsprendžia šias problemas, ar ne, jisai ne tik tais virškinimo problemas išsprendžia, ne tik tais žarnyno, jisai puikiai detoksikuoja organizmą, galima ir svorį pakoreguoti, labai gerai jisai atstatinėja kraujo kiekį cukruje, spaudimą sureguliuoja, stiprina imuninę sistemą ir suteikia labai nemažai energijos. Taigi, jeigu naudosit kiekvieną dieną šitą produktą, tai jūsų organizmas pasipildys mineralais, vitaminais ir suteiks labai daug energijos. Ir turėsit skranduką kaip laikroduką, detoksikuosit organizmą ir nuraminsit, ir išvalysit organizmą, turėsit puikią savijautą. Ką aš galiu paminėti, kiek mes gilinomės ir analizavom, šitas mūsų aloe vera gelis 99,5% jisai yra natūralus, jisai padeda išspręsti net iki 60 ligų. Padeda, tai yra tikrai puikus produktas. Kas neišbandėt panelės, tikrai labai rekomenduoju išsibandyti šitą produktą, mes turim net keletą skonių, yra ir vynogių skonis, jisai taip pat yra nuostabus, jisai taip pat 99,5% natūralus alavijas, tik tais 5% dadėta vynogių, čia yra obuolių skonio ir vynogių skonio, kuom jisai labai vertingas yra, kad jisai padeda išspręsti netgi, sakykime, kada yra labai skausmingos menstruacijos, kada moteris turi kiaušidžių uždegimus. Tai šitas aloe vera gelis yra puikus pagalbininkas, sąžiningai naudojant, padeda sumažinti skausmus ir spręsti šias problemas. Na ką, apie kitą produktą pasidalinsiu. Mūsų šeimoje jisai taip pat labai naudojamas, nes sąnariai yra svarbus visiems. Štai, aloe vera plus boswellia. Labai puikus yra produktas. Štai, toksai buteliukas, kapsulytės yra tokios, labai fainos tokios. Čia yra milteliai. Tokia minkštutės, labai paprasta nuryti, labai lengva. Ir šitas produktas naudojamas, aš šiek tiek pasirašiau, pasižymėjau, kad nepamirščiau, nes jisai išsprendžia labai daug problemų ir labai daug vertės duoda mūsų organizmui. Taigi, pirmiausiai gal pradėsim, ką jisai atlieka, ne? Natūralus, šitas produktas yra natūralus sakų ekstraktas iš boswellijos medžio, žinoma, dėl teigiamo poveikio sąnariams, raumenims, sausgyslėms, kaulams, kremzlėms. Šitas produktas yra nuostabus. Kodėl sakau iš sakų ekstraktų? Galbūt kai kuriem keista, nepasidarys, bet boswellia medis, jisai ir yra, iš to būtent medžio yra paimti sakai. Ir iš tų natūralių sakų yra gaminamas. Taigi yra du ingredientai šitoje kapsulėje, vienoje yra aloe vera, natūralus ingredientas ir boswellijos medis. Tai yra sakų ekstraktas. Taip, aloe vera dalis yra, kaip ir mes jau žinom, ką atlieka aloe vera pati, tai yra visi vitaminai, mineralai, biologiškai aktyvus, visi junginiai palaiko virškinimo sistemą, žarnyno traktą, padeda nuraminti organizmą, turi apsauginį poveikį visai mūsų gleiviniai. Toliau, boswellijos dalis kapsulėje yra jau nuo senovės šita derva, kuri nuo senovės Egipte jau nuo tų laikų naudojama dėl būtent raumenų, sąnarių, kremzlių, sausgyslių įvairių sužeidimų, lūžių, kada būdavo sužalojimai skilę kaulai. Jau nuo tų laikų naudojamas būtent šita derva medžio arba sakai. Taigi veikliosios medžiagos boswellijos, tai yra tos visos rūgštys, padeda palaikyti normalią kaulų ir sąnarių būklę, mažina uždegimų visą procesą. Padeda lengviau judėti, aktyvesniai būti, nuima skausmus ir mažina visą uždegimą. Šį papildą dažniausiai renkasi žmonės tie, kurie turi nugaros skausmus, pečių skausmus. Yra, sakykime, lūžiai įvykęs, skilęs kaulas yra, sutrenkti sąnariai, tinimas kažkoks yra, kremzlės sąnarių pairusios, pirštų sąnariai skausmingi, riešai skausmingi, patinimai dideli ir neleidžiantis naktimis miegoti. Tai šitas būtent papildas yra ne tik tais šitiems visiems skausmams, bet ir atpalaiduoja organizmą, suteikia daug labai energijos, stiprina imuniteto visą sistemą. Nors čia yra ne vaistai, merginos, čia yra natūralus papildas, natūrali pagalba mūsų organizmui. Kad galėtumėm laisvai judėti, lengviau kvėpuoti
ir jausis geriau kasdien. Taigi, jeigu žmogus turi rimtų diagnozių, būtinai paprašykit, kad pasikonsultuotų su savo mediku. Ir pirmiausiai išsiaiškintų, kokia yra problema. Na, o vėliau mes pasidalinsim, kaip mums reikėtų bendrauti su klientais. Taigi galim baigti mes įrašą. Ačiū visoms, kurios pasidalinote ir kad naudojam produktus. Būtinai, jeigu jūsų artimieji turi šią problemą, sąnarių skausmus, žarnyno veiklos sutrikus, spaudimas labai prastas, energijos trūkumas ir blogai jaučiasi, norit, kad jų žarnynas, skrandukas gerai veiktų, ypatingai prieš šventes, būtinai padovanokit artimiesiems gerą savijautą, gerą sveikatą, savo šypsenas ir energijas.